Na ir dabar finalinės dvikovos metas, ta pati svorio kategorija iki 55 kg. Narimanas Zrapilovas iš Rusijos ir Besarijonas Gočiašvili, Gruzijos atstovas. 5 metais gruzinas, kuris jūsų ekranas yra vyresnis už savo varžovą iš Rusijos. Ir pasiekimų sąrašas be abejo irgi turtingesnis būtent gruzinų pusėje. Jis yra Europos čempionato bronzinis prizininkas. Olimpinėse žaidynėse užėmęs 8 vietą. Na, o Narimanas Zrapilovas kol kas pirmas iki dalyvauja tokio rango varžybos. Anksčiau jis dalyvavo jaunimo varžybos ir 2008 yra tapęs pasaulio jaunimo čempionu. Na, jeigu kalbant apie Rusijos atstovą, Rusijos šalies atstovą, galiu teikti tik tiek, kad kokio amžiaus jis būtų atvažiavęs į tokias oficialias varžybas, žinau, kad visada tai bus labai stiprus priešininkas, bet kuriam imtynininkui, kokiais titulais jis ten būtų įvardintas. 21 metai, tai tokio amžiaus imtynininkui pats, kaip sako, aukso amžius, ar galbūt jis dar vis dėlto tik tai iš jaunimo grupės serijos? Nu, vėl mes matom, kad ant kilimo imtyniauja du atstovai, sakykime, daugiau atstovaujantis, tokio pietietiško kraujo, pietietiško brendimo. Ir 21 metų paprastai būna, jau ten rimti vyrai, nors pasakyčiau, kad imtynėse pagrindinė laimėjimą ateina gal šiek tiek vėliau. Na, ir... Už kurį statytumėt? Kurį sakytumėt, kad sunku ką sakyt, gal kiek mačiau šiuos imtynikus imtyniavo šiandien rytinėje daly, galbūt jau net statęs už Gruzijos imtyniką, bet šiuo metu labai Rusijos atstovas lengvai pasiėmė vieną tašką, iškovojo vieną tašką, būtent privertęs savo priešininką išeiti už kilimą. Bet dabar jis taip pat kontratakuoja, labai gražiai užkabino koją iš vidaus. Ir bet sustoja. Ir matom, čia tiesiog jis įsigando savo priešininko kontratakos. Ar tie pirmojo kelinuko pabaiga ar pavyks išlyginti patyrusiam? Šitą situaciją, aišku, pranašesnis yra Gruzijos imtynikas, jis realizuoja savo pranašumą. Du užtikrinti, du taškai. Gruzijos imtynikui pelnytai jie iškovoti yra ir vėl, kaip sakau, pačių laikų, kadangi už kelių sekundžių naidėjo gongas ir rezultatų 2-1 pirmąjį kelinuką laimėjo Gočiašvili. Apie organizacinius reikalus besiruošiant šitam Europos čempionato, galbūt kol trumputė pertraukėlė, kiek laiko užėmė, kad būtų viskas įrengta ir apskritai apie piniginius reikalus, galbūt samatą čempionatą šiais sunkiais laikais neverta šnekėti, bet vis dėlto tai garbė ar ir sunkus materialinis krūvis pirmiausia federacijai? Tai yra be jokios abejonės, kad yra didžiulė garbė, ne tik, aš galvoju, Lietuvos imtynių federacija, bet visai Lietuvai, kadangi... Ko gero, laisvos Lietuvos laikais pirmas tokios olimpinio sporto šakos tokio rango turnyras Lietuvoje. Europos krepšinio čempionatas galų gale tik tai po 2 metų bus. Taip, kiek aš žinau, tai yra tokios pirmo tokio masto varžybos, juolab, kad minėjau, tai yra 3 olimpinių sporto šakų varžybos ir 3 olimpinių, nu, imtynių, gal bet vis dėlto tai skirtingos sporto šakos, nors ir vienė ta pati federacija, bet yra atskirose svorio kategorijose kovojami dėl atskirų komplektų medalių. Matom, rytinį atliko Rusijos atstovas. Vėl sveržiai prieki, kaip ir pirmame kelinuko. Vėl įsiveržia, lygiai tas pats pirmo kelinuko scenarijus, kada jis liktai pačiai pradžioje diktuoja savo sąlygas. Du taškai. Priešininkui iš Gruzijos. Nu, taip, arbitras parodė vieną tašką, bet matyt, kaip minėjau, varžybose teisėjo 3 teisėjai, ir nebūtinai arbitro teisėjo ant kilimo sprendimas yra galutinis, kadangi dar yra šonis teisėjas ir kilimo vadovas. Jis apie jie sprendžia. Dar vienas taškas. Taigi... Taip, ir rezultatas yra 3-0 Rusijos imtynininko naudai, ir aš manau, kad tai yra didelis jau, didelio žomina, kad šitam kelinukai jis taps nugalėtojas.
Bet tiem, kas galbūt nėra imtynių specialistai, pasakykim, kad nėra skirtumo. Gali būti ir 6-0 viename kelinuke, bet kelinių rezultatas būtų 1-1. Nu, mes pastebėjom, atliko žėjo už nugaros partiją savo priešininkui Gruzijos atstovas ir laimėjo vieną taškelį, bet nu, liko 30 sekundžių ir dar, sakykime, minus 2 taškai Gruzijos atstovai. Taip kad... Ir bandymas laužti koją nieko nedavė šiuo atveju. Šiuo atveju, tai daugiau bandymas buvo sukabint gerai. Paimt gerą, geresnį paimimą, bet Rusijos atstovas pasisuko veido ir ganėtinai sėkmingai apsiginė. Taip, taškai imtynėse yra skaičiuojami taip, kad paprastai jau tokie žemesnio vienu tašku vertimi tie taškai, kurie arba jie priešininkas numetamas nei pavojinga padėti, nei pilnai atliktas veiksmas, arba tiesiog pervedimas į tą vadinamą parterį, kada jo priešininkas paliečia keliais ir rankomis kylimą ir tu sugebi užfiksuoti šitą jo padėtį, tą, užeidamas jam už nugaros. Kitais atvejais, jeigu metimas yra atliktas iš stovėsenos, yra vertinama 3 arba 5 taškais. Kągi, 3-1 šiame kelinėje ir 1-1 pagal kelinius. Taip, ir trečias kelinukas, kuris visiškai, sakykime, imtynininkam yra tiek teisėjams, tiek imtynininkam nesvarbus pirmų dviejų kelinukų rezultatai, kadangi viską lems trečias kelinukas. Taigi, va, nieko stebėtino vis dėlto kova dėl Europos čempionato. Aukso medalių ir dar sakyti pristatysiu Narimaną Izrapilovą iš Rusijos. Jis yra dabartinis pasaulio jaunimo čempionas, na, o jo varžovas Besarionas Gačiašvilis iš Gruzijos yra pasaulio jaunimo vicečempionas, bet tą titulą iškovojo prieš 8 metus, 2001-aisiais. O amžiumi Gruzinas yra 5 metais vyresnės už savo varžovą. Nu, tikrai mes matome labai įdomią dvikovą ir Rusijos imtynikas sugebėjo žinoma, praeiti į kojas, užkabinti, sukryžbinti priešininko kojas ir daryti ritinį. Labai sunku gintis nuo šito paėmimo tiesiog ir pažiūrėkit, kiek... 3 taškai. Taip, dabar tiesiog teisėjam reikia suskaičiuoti, kiek buvo atlikta tų ritinių, kadangi priešininkas vis dėlto gindamas gynėsi ir dendamasis nugarą, dengdamas ant ištiestų rankų, todėl kiekvienas rytinis bus vertintas vienu tašku. Jeigu būtų, pavyzdžiui, alkūnė atsirėmęs, besiginantis, tai būtų jau vertinama 2 taškais. Nu, priešininko naudą, aišku. Trečio kelinuko trukmė irgi 2 minutės. Lygiai tas pats, trečias kelinukas. Ir taip, ir vėl. Pačiai pradžioje ryški Rusijos imtynininko persvara. Argi čia Švilių nieko kito nelieka, dabar reikia eiti vabank. Pralaimė 0-3. Manau, kad taip, jis turės labai suaktyvinti savo kova ir bandyti vėl. Pagrindiniai veiksmai yra užkabinus koją. Matome, ganėtinai sėkmingai ir lengvai jis pasiekė savo momento koją, bet jis čia sustoja. Sustoja ir tai leido kontratakuoti. Matot. O, ganėtinai sėkmingai užkabino kovą. Galvai praktiškai čia turėtų pasibaigti net švarė pergalę. Taip. Ant menčių, kaip sakoma. Taip, tai yra, sakyčiau, klasikinis pergalės pavyzdys, kada priešininkas yra išrečiamas, užgrįvant jam ir koją, ir galvą surečiamas jo žiragą, ir nieko nebelyka, kaip teisėjai privalo jau stabdyti kovą, fiksuodami pergalę mentimis. Taigi, pasaulio jaunimo čempionas tampa Europos čempionu. Narimanas Izrapilovas iš Rusijos, kaip jau minėjau, 21 metų sportininkas. Iš Dagestano studentas sveria 55 kg. O sportuoti, lankyti imtynių treniruotes pradėjo 2000 metais. Taigi 9 metų prireikė tam, kad taptų stipriausiu Europoje. Taip, kaip minėjau, Rusijoje tarp imtynininkų konkurencija yra labai didelė, net ir pasaulio Europos čempionatai kitą kartą netampa net Rusijos čempionato prizininkais. Todėl kokį trenerį rinktinės pasirinktų atvežti savo, kad dalyvautų varžybose savo šalies atstovą, jis visą laiką bus labai rimtas priešininkas. Ir kiekviena šalis Europos čempionate turi po vieną vietą. Mes kaip šeimininkai, kadangi 7 svorio kategorijos, jeigu kalbėsime apie laisvąsias imtynes, taip, turim 7 žmonės. Taip, kiekvienoje svorio kategorijoje